Keliaukime prie kito žingsnio, turime 15 tūrinio objekto paviršius konvertuoti į minimum vieną sieną, stogą, grindis ir fasadinę sieną. Taip, aktyvuojam programą, keliaujam į skiltį Messing Insight ir susirandam grupę įrankių Model by Face. Tai jų paskirtis tūrinį objektą konvertuoti į tam tikrą konstrukcinį tipą. Šiuo atveju sukūrėm fasadinę sistemą. Su šiuo įrankiu paviršius verčiamas į stogo konstrukcinį sprendinį. Su šiuo įrankiu paviršius verčiamas į sienos konstrukcinį sprendinį. Ir šiuo atveju masės arba tūrio grindis verčiamos į grindų konstrukciją. Taip, imkime ir panaudokime visas priemonės. Taip. Šalia stovinti objektą paversim į šios sprendinius, priskirsim stogą. Taip, reikia atkreipdėmėsi, kad renkantis konstrukcinį sprendinį mes iš properties grupės turime pasirinkti konstrukciją, kurią naudosim mūsų konstrukcijai. Jeigu neturime konstrukcinio sprendinio, kuris atitiktų mūsų poreikius, tokiu atveju reiktų susikonfigūruoti ir susikurti savo. Šiam tikslui rekomenduoju tiesiog pasirinkti vieną iš sprendinių, spausti Edit Type, spausti Duplicate ir sukurtame duplikate keisti visus nustatymus. Tai vienas iš tikslų yra pakeisti medžiagų sluoksnyną, kuris turėtų atitikti realios konstrukcinės detalės sprendinius. Toliau pakeista prašoma informacija. Tai pirminiam priartėjimui užtenka įvardinti tipo komentarą ir trumpą aprašymą. Vėlesnėse stadijose galima šį aprašymą šiek tiek išplėsti plačiau. O sukūrus gausią biblioteką, jau šie aprašymai būtų užpildyti. Beliktų tik juos pasinaudoti, pritaikyti savo objektui. Kai kurie gamintojai jau siūlo konstrukcinius sprendinius pritaikytus Revitui, tai tokiu atveju belieka atsisiųsti reikiamą biblioteką ir pritaikyti konstrukcinį sprendinį konkrečiam objektui. Taip, priskiriam stogą, fasadinę sistemą, parinkim sienas ir šiuo atveju grindis vieną sieną ištrinkim, kad matytumėm, kas vyksta viduje. Ir parenkam grindis. Taip, vienas, paspaudus Ctrl mygtuką, galime pažymėti kelis objektus, spaudžiam Create Floors ir šiuo atveju sukūriamos grindis. Jeigu norime objektą pažiūrėti iš arčiau ir su juo atlikti tam tikrus veiksmus, galime paspausti Select Box ir tada programa automatiškai apkerpa visą projektą ir leidžia priartinti ir pažiūrėti atitinkamą objektą iš arčiau. Norim grįžti, su Escape'u paspaudžiam, kad būtų deaktyvuotos visos komandos, arba paspaudžiam bet kokioj laisvoj erdvėj ir nuimam varnelę nuo Section Box'o. Ir tokiu atveju grįžtam vėl į pirminį variantą. Taip. Panaudojom visas šias priemonės įrankius, tai šiuo atveju rekomenduoju šiek tiek pabandyti su jomis pažaisti daugiau, priskirti vienai kitai konstrukcijai. Galima ištrinti, dar kartą pamėginti, tol kol drąsiai jausitės ir galėsit su jais atlikti įvairius tūrio objekto.
paviršių pakeitimus į konstrukcinius elementus.